Labas rytas. Tai dabar 4 ryto. Ar ruošiuosi, ar plauksiu. Čia dabar labai slidus lieptelis. Kaičios galytės. Pusritukam. O kaip atrodo, pagaliau jau galima matyti mano nakvynės vietą. Praktiškai ir čia baidarę persitempiau. Čia kažkaip sunkiai gavos, nes čia labai labai kampu. Tenai nenorėjau, tai čia užsitempiau. Visas maišas pilnas maisto. Ir dabar sumuštinukus pasidarysiu. Šios dienos planas. Visą dieną irkluoti, kuo daugiau irkluoti. Palengva. Turėtų būti virš 80, manau. Buvo vandens iki čia, maždaug jau tai išsiėmiau, dabar dar irgi dar šiek tiek liko. Bet dėl to, kad dabar tokius kampų pastatyti, tas vanduo prasėjo paaišęs. Nieko baisaus dar tiek. 5 ryto, judam. Paliekam šitą nakvynės vietą. Čia tikrai bebro pėdutės. Devintą rytą pasiekiau Kernavę ir jos piliakalnius. Ir klojant dabar į čiobušį, sukroksiu šiaip tikrai patogu. Būnu kartais ir tiesiog basa, kaip kada. Ir šiaip ir kitus batus, bet kol kas. Bet juos nakčiai naudoja. Vėjalis neapsiramina, tokilė šiandien. Iš vėliavos labai gerai matosi, kad vėjuota. Va, smagi vieta. Būtų net nakvyniai, bet tiesiog sustojau. Kaip sakant, į tualetą. Rankos po vakar, tai viskas gerai. Dabar šiek tiek gal jaučiasi. Taip atrodo delnai. Viskas kaip ir kol kas dar padori. Čiobiško keltas. Šienos pusės į kitą. Mašinytės va, matosi, gal arčiau taip patauksim. Va, koks geras krantas. Čia ir parkuosimės, nuėsim į parduotuvę, grįšim. Gal nieks nepaims šitos baidarės ir daiktų. Ateina, man atrodo, lietus, tai žmonių nėra, tai čia yra gerai. Čia parduotuvė realiai už kokių 300 metrų. Tai ko nenai? Gerai, kad nieko nėra. Eina. Ateik čia baidarę. Jeigu dar nematėm, kaip aš ją ištraukiu. Tai va taip. Čia parkelis ar paplūdimys. Tikriausiai jo būdu. Gerai yra tas, kad yra šikšliadėžė. Tai tokia statelė pirmoji, kur aš sustoju.
Kaupiu šiukšles, reikia išmesti. Viskas. Čia dvanas. Čiobiškio. Grįžau atgal. Lekiam iš Čiobiškio. Šito upelio toksai, sakyčiau, šaltokas vanduo. Nu, tempiam dabar atgal. Buvo galima va šiek tiek paplaukti ir čia palikt baidarę. Nu, kitam kartui arba jums gal, kad žinotumėt, net nesimatė šiaip šitam atplaukiant. O namukas kelias lentas ir durys. Visokio rūbų nuo kelionėse. Tenka prisitaikyti ir pakentėti. Ir klojam, ir klojam, ir vienas, ir du, ir trys, ir keturi, nėra čia stabdyti. Už šito miško jau rūkla, tai dabar Jonava. A čia va labai daug tokių va linų su valteliam persikelti iš vieno kranto į kitą. Visi, kas gyvena realiai prie Neries kranto, turi valtis. Absoliučiai. Nors ir senas, bet kokį 70% kiemų, namų, žmonių. Dabar turiu 75 ir neužilgo Jonava, kirs Jonava, ieškosiu nakvynės vietos, nes po to labai užsivėlinsiu, tai nesumušiu šiandien 100, nespėsiu, 100 sumušiu, jeigu ir kločiau iki 11-12 ir tada nespėčiau vėl nieko. Reikia šiandien spėti, reikia pulsėti prie šitoj ir to rimta diena laukia. Rytoj bus mažiau kilometražo, bet daugiau tokių šakių visokiausių reikaliukų. Kad pasislėpt nuo vėjo, plaukiu labiau kairinę dabar pusę. Šiek tiek ustoja. Plaukiau nuo šitos rūklos, tai prieš Jonavą, už Jonavos buvo stiprus vėjas. Tai net susinervinau. Nuplaukiau beveik 90 km šiandien. Tai kaip ir smagu, aišku, nes prieš vėją, tai tikrai realiai jaučiuosi pavargus. Ir aišku, nesumušiau 100, joninių proga būtų buvo smagu. Bet yra kaip yra, kadangi dar tuo pačiu radau labai fainą stovyklavietę. Tai ką tik šitą baidarę dar užsikėliau čianai. Išsikėliau čia vieną, išsikroviau daiktus, pasidėjau čianai. Eisiu darytis valgyti, eisiu persirengti, susitvarkyti, statytis palapinę, eisiu miegoti. Tai Kaunas. Tenai. Smagi kelionė, bet kol kas šiandien lygino dieną, tai visa šiandien sudėtinga buvo diena. O prieš vėją yra ką veikti. Kol tvarkausi va šėlį maistuko, dešrelės, kiaušinukai, paprika. Čia aš tokio visokio įvairaus maisto turiu. Konservų ir panašiai, tai dabar reikia pirmą tuos sunaudoti. Reikia pradėti tvarkytis. Pavalgiau. Dar agurką. Reikia greičiau statytis. Palapinę, kadangi už pusvalandžio kokia bus tamsa. Valdysiu baidarę todėl, šiandien todėl, kad rytoj jau saulė bus. Nebebus lietaus, tai labai gerai. Nebeplaukiuosi vidui. Susitvarkiau. Irgi iškart geresnė savijauta. Jau temsta. Ir tada dar baidarę pašveisim. O.
palapinė keliasi. Tokia aukštesnė, lygesnė vieta. Toks tarpelis. Nauji kaliukai, kadangi savo senus išmėčiau visur. Tai reikėjo pasipildyti. Palapinė irgi pataisyta šitą vietą. Žinai, paliekam taip, atsisveikinam šiandien. Mylėjai, labai labai ačiū, kad žiūrėt mano šitus vlogus, mano šitą kelionę, man tai nauja patirtis. Praktiškai daug ką eksperimentuoju, daug kas eina ant testo, viskas per patirtį. Tai ačiū, kad žiūrėt ir iki. Tai aš dar turiu baidarą išvalyti. Va, dabar va šitam krante tai vargau, žiauriai. Aha. Tai išsikėliau iki čianai, buvo stačia, žinai, tada išėmiau daiktus ir pakėliau aukščiau. O mes pirmai diskutavom, visai netikėtai ten tave pamatėm pirmai plaukiančią. Na. Sakom, lemba, kaip čia mergaitė drįs ir paskui vienas iš bičiulių sako, aš ją Instagram'e seku. Tai geras. Biškį keista buvo. Geras, aš tai šiandien tryhardinau biškelį. Ką? Tumai? Nu jo, kaip visada, kaip ir klauso, tik neaišku, ar įkelsiu, nes kai naktis, žinai, nieko būna nesimatė, tai jau tokie, tai... O kur kelia turinį? YouTube'o, jo, bet šitos kelionės, nu, testo realiai, tai tik tai įkelsiu, nu, kai grįšiu. Paivairinau, žinai, baidarė dviratis, baidarė ten dviratis, o ne, kad būtų baidarė, baidarė, rankos, rankos ir tada kojos, kojos, tai dabar taip pat irkščiai. Tokia nurauta biškienė. Aha. Aha. Visiškai. Iki Klaipėdos, bet turiu omeny, kad aš nuvažiuoju iki Ventės rago. Ten žiūrėsiu pagal orus, ten sako, ir 3 dienas reik palaukti, kad geras vėjas būna, kartais ir nesulaukia žmonės. O galbūt pasiseks ir tipo į Nidą. Ir tada atgal. Nes ten biškelį rizikas ir tas įdomu. O kai, ten nuotykiai. Kad nupusiu į Rusiją. Aha. Arba šiaip nu bangos, gal viskas pavyks ir tada grįžtų atgal, tada per Ventės ragą jau ten į Klaipėdą. Aišku, kitas maršrutas ir per tą miniją varyt, Vilhelmo kanalą ir tipo ten gražu, bet ten kažkaip silpna. O tai jūs čia buvote, ne, ten? Jo namai. Jo, jo, nes aš kairę pusę variau dėl vėjo, nes jau dešinę man jau... Mes žengiam, sakom, kainį ten krūmės. Visiškai jau krūmės. Ir plaukė visą po 100 kilų taip ir laikai per dieną. Nu tai vakar startavau, matai, kada aš startavau vakar. Ai, tik 2 dienos. Nu tai kiek iki nakties su temu nuvariau, tiek nuvariau, jau 5-7 vakaro dabar jo. Bet norėjau, tai 100 gavas, tai 8-9 beveik. Bet negalėjau, nes reikėjo čia sufilmuoti, žinai, ir tas toksai, čia viską greitai. Nu, tai į kamerą tiesiog kažką. Jo, jo, nu tokie visi. Ką tu komentuoji? Pasidariau valgyti, atėjo vakaras. Šiandien aš 2 dienas ant lietaus buvau, viskas čia vidu išlapė vandenį, žinai. Nu kaip, nėra daug, nes aš pasiemdavau, žinai, bet reikia pavalyti. Pasiruošti prie šitojų, nes visi batai, kas ten dar šlapė, nu viskas, žinai. Realiai, tu arti palūžimo ribos dabar. Oi, ne. Ne.